tai iškart, ką tik prieš reklamą, viena iš mūsų žiūrovių, na, jūs tiesiog paleido, Seimą paleido. Matot, aš jums sakiau. Vis dėlto yra kompromisinis. Bet tai, bet žiūrėkit, iš tikrųjų Seimas yra diskredituojamas. Ir vat, pavyzdžiui, man per... Pats diskredituojasi. Diskredituojasi. Jo nariai diskredituojasi, imdami dėžutėse pinigus, diskredituojasi. Nes... O visi kiti nieko nedarydami ir nepriimdami reikalingų įstatymų. O kalbėdami ir pūsdami blėnius apie Seimo narių mažinimus, apie alkoholio ribojimus ir taip toliau, nedarydami jokio rimto darbo. Nemažindami socialinės atskirties. O kaip tik jie sumažinsi? O kaip, tai, nu, bet tai ką jūs šnekat dabar? Iš principo žmonės pasiūlė, kaip aš supratau, Urbšys paaiškino. Čia yra pagrindinis valstybės klausimas, kuris galima pabaigti sakinį, ar tau toksai nesusilaikymas yra. Nesusilaikymas. Nervai vieni nervai. Tai va, Urbšys paaiškino, kad iš principo jie inicijuoja diskusiją, kad Seimo nariai pabustų, pasižiūrėtų į save į veidrodį. Ir pavyzdžiui, susigėstų. Sumažintų tą turtinę nelygybę. Ir su, jo, pavyzdžiui, pradėtų vaikščioti darbą. Kad tai bus įvelta į tokią košę, į tokius ilgalaikės diskusijas, kad nebus laiko, arba visi bet tai dar neprasidėjo. Korupciniai įstatymai praeis orę. Ir mes tik pastebėm, kad jau laba diena. Ar ne diskusijos geriau negu ar na irgi nepatinka diskusija. Diskusija yra pagrindas. Po darbo. Baigėsi Seimo posėdis, susirenka visi 141, čia yra tie patys kliedesiai, kaip su Seimo paleidimu. Arnas teisus to vietu, nori Arno pusistoti. Norint diskutuoti, pirmiausia, neregistruok projekto. O pradėk diskusijas už frakcijose, pradėk diskusijas kitur. Dabar jūs iššovėte su trim pataisom konstitucijai, dabar sakote, einam diskutuoti. Ačiū, Povilai, diskutuok pats su savim. Pirma reikėjo padaryti darbą, pažiūrėti, ką reikia dar pakeisti, kokius įstatymus. Pone Slamakinai, statutą reikia keisti, reikia rinkimų įstatymą yra... keisti. O jūs dabar išmetit ir mes jau geručiai, o jūs durneliai eikit paskui mus ir diskutuokit. Diskutuokit patys su Naglio būdu, pri ko čia mes. Pone Slamakinai, bet yra viena problemėlė, nedidelė. Aš dabar žiūriu, kaip balsuoja žmonės, vat, kai aš paklausiau jų, ar reikia mažinti. Aš jums sakiau. Ir į vienus vartus, bet žiauriai. Žiūrėjai vienas vartus, čia yra dešimtimis kartų. Bet aš noriu štai ką pasakyti. Bet žiūrėkite, jūsų atrodo laidoj, Seimas buvo tik išrinktas, dar neprisiekė ir atrodo, ar ne 3 ar 2 tūkstančiai žiūrovų balsavo, kad ten buvo kilę, aš dabar nepamenu, staigiai kažkoks klausimas buvo suformuoluotas, tikrai tas Seimas jau negeras, jis dar nebuvo prisiekęs. Tik tai buvo, ir jau buvo nubalsuota, kad jis nėra tik iš tai, kas yra. Bet tai gal verta atkreipti dėmesį. Taip, reikalavimus reikia kelti, atsakomybę didėti, turi jausti personaliniai, taip toliau laikytis visų reikalavimų, visą kitą. Bet kita vertus, ką aš noriu pasakyti žiūrovams, mesgi patys čia neatsirandam, mus renka, tie, kurie šiandien mus smerkia. Labas vakaras, sakau dar vienam žiūrovui. Labas vakaras. Labas vakaras. Prašom dėsti savo nuomonę. Ponia Rūta, ten tik tai, jeigu galima, tos diskutatorius biškį nuraminkit, nes jie vienas ir kiti reikia. Klausimas dabar toks. Šiaulienė su Salmakinu dabar sėdi, ką jie išsiriko savo vadovų? Keista žmogų. Tai kas po to bus? O sako, mes renkam. Tai jie patys išsirinka nusikaltėlį, po to triukšvas ilgas. Laurinkus, buvęs į Preištokų. Buvo departamento vadovas. Preištokų, jo buvo saugumo vadovas. Ką jis šneka? Negalima to, negalima te daryti nieko. Tai ką jis darė, kad jis nematė, kad buvo nuo pat pirmų dienų greunama valstybė, o ne kuriama valstybė. Viską draskė, kas nori, susikūrė savo įstatymus, kurių dabar nebesugeba susitvarkyti, nes kiekvienas atėjęs nauja Seimo kadencija kūrė savo įstatymus, ne valstybei, ne tautai, bet savo. Todėl toks ir chaosas yra. Ir dabar susitakau, išsirinko savo vadovą nuteistą, teistą. Tai kas Ačiū jums labai. Tai pas mus ministras dirba teistas, tai ką dabar su juo daryti? Bet
Povilai. Vienas geriausių išrinktas. Kuris? Nu, tai žemės ūkio ministras. Bet jisai teistas už demokratiją. Tai kas? Už tai, kad išvedė žmonės į protestuoti dėl jų teisų. Nu, tai kas čia blogo? Taip. Ne, tai partija sprendžia, ne mes su Rena ir ne Mindaugas, o partija su 4000 partiečių balsavo, tai yra demokratijos toks. Tai žmonės išrinko į Vilnius vicemeras. Štai čia vėlgi yra akibrokštas. Reiškia, vienai iš didžiausių partijų galima rinkti tokius žmonės. Tai tada mes negalime smerkti nei Gintaro Stepanavičiaus, kurio kaltė neįrodyta. Mes negalime smerkti nei Eligijaus Masiulio. Mes nieko negalime smerkti tada. Tada nei Zuoko, nieko, iš viso. Jeigu jau šitaip, jeigu jau... Taip, bet tai dar nenuteisti. Bet paprasčiausiai, jūs turėjote vis dėlto. Valstybė yra sukurta. Ir valstybė mūsų gyvena visai neblogiausius metus. Manau, kad yra vienas iš sėkmingiausių atvejų per visą Lietuvos istoriją. Yra tos problemos, kurios yra ryškios, taip, mes jas turim, bet negalima jau kirsti per valstybės pagrindus. O tokie svarstymai, ten mesti ten trečdalių Seimo narių, įtvirtinti, kad esam pralaimėję, pakirsti, kad aplamai nebereikia jokio Seimo. Čia yra valstybės griovimas. Šiaip valstybė mūsų yra sukurta ir visai neblogai jį funkcionuoja. Bet tai visiškai nereiškia, kad mes negalim ko nors svarstyti. Tik tai aš perspėjau, kad... Taip. Kas tą valstybę kūrė? Tai va dabar nuo to ir mes pradėkime. Patys ir kūrėm. Ne, tai vat mes, tai kas tie mes apsibrėžkime? Tauta. Pas mus, o čia va apie tautą ir mes gal pasakėkime atskirai. Kas tauta išrenka tai, juos ir jie nebedirba tautai. Konstitucijai tvirtinta nuostata. Konstitucijai dėka, kad valstybė kūrė tauta. Va tas, kuris balsuoja už tai, kad sumažinti Seimo narių skaičių, jis mano, kad ne tauta kūrė. Čia mes, tie išrinktieji, tas kabutėse elitas, mes kūrėme valstybę, kaip jūs sakote, visai neblogą sukūrėme, bet kažkodėl tai mums visai neblogai, bet didesnį dalį žmonių, nu nekas. Nu, nereikia eiti populizmą, mums jums neblogai. Nekalbėkit. Priežastį manom tai, kad štai jie judina demokratiją. Aš vis noriu jums pasakyti, nuo laidos pradžios, ne žmonės judina demokratiją, ne jie diskrituoja. Mes diskrituojame. Yra kita poliu. Aš suprantu savikritiką. Kaip politikai mes tą aš labai suprantu. Bet nereik perlenkti lazdos. Nu, kaip tai ne, bet čia blogi. Esmė yra. Čia esmė yra. Ja. Taip, taip, ponia Salamakinai. Nu, čia yra toks ir... rusiškas stilius. Visą laiką staiga pradeda ant savęs varyti. Tai jau, o, aš čia buvau, čia mes. Kuo įsiskiria iš Europos Sąjungų Lietuva? Mūsų žmonės, kuo įsiskiria? Daugiausia yra žmonių, kurie netiki savo asmeniniam galim. Nes nuo pat pradžių už juos spręsdavo, kaip jie turi gyventi ir ką jie turi daryti. O dabar yra ką kitaip? Ne, aš kalbu apie tai, kad tam mes turime dabar pasiekmes. Urpšį, aš norėčiau pakviesti dar vieną žiūrovą čia į mūsų diskusiją. Labas vakaras. Labas vakaras. Prašom dėsit savo nuomonę. Dabar kalbė žiūrovas. Jis būnai susirinkę laidų ir Seime. Pamiršta, kam jie turi tarnaut. Mes išrenkam juos, kad jie tarnautų mums, jie yra mūsų tarnai. Ir mūsų valstybė sudaro mes liaudis. Tai jie ir turi tarnaut liaudžiai, tautai ir mūsų lūkesčius visus, kaip sakyt, pildyti, ką mes iš jų norėjom, ką jie prisižadėjo rinkimuose, o ne spręs savo intrigėlės ten visokias, kas su kuo gulėjo, kas kokią mašiną atvažėjo į darbą, kas pėčias atėjo, kas atbulas ant dviračių atvažėjo ir taip toliau. O jie tik taisė jau 3-4 mėnesiai tik intrigėlėjim gyvena, o įstatymų va, liaudis varo lėktuvai perpildyti jau tuoj bagažų skyriui, aš lietuvaičius va netelpa į lėktuvus, kabėga iš tos lietuvus. Ir visi reikia viskas liaudžiai, viskas tautai, o tos liaudies mažiau ir mažiau. Aš tada pasakysiu simptomatišką. Čia gi visi šaukia. Nauja jėga, permainos, pakitimai, ateis čia tuoj viskas bus gerai. Čia... O jums reikia kaip buvo, ir staiga emigracijos mastai dar labiau padidėjo. Dar labiau.
Daugiau negu prie Kubiliaus krizės. O jūs čia džiugina šitaip? Ne, aš kalbu, kad jie nieko nedaro. Jie nieko nesiskiria nuo kitų. Ta vat naujoji valdžia. Man niekaip yra nepaaiškinama. Ir visą nihilizmas dėl to, kad gert neduos kažkur tai viešai. Pone Mastin, jūs man paaiškinkit. Jūs man paaiškinkit vis dėl to. Žiūrėkit, situacija jūsų yra kvaila, ne? Bet buvo į tokią situaciją pakliuvę kiti Seimo nariai, ne? Pavyzdžiui, Andriukaitis, kuris jūs šiandien gina, ne? Bet tai tie bet žmonės tiesiog, palaukit, bet padedi mandatą ir tada, kaip, kai ranka, ne ir atgal duodi, ne? Ir tada grįžti. Ir tada tas Seimas, kaip tautos atstovybė, jisai, na, jisai tada geresnis už tą jo kritiką, kuris tikriausiai nėra šventi tie žmonės, kurie dabar balsuoja, kad reikia Seimą mažinti. Nu, nėra. Jeigu juos panagrinėtumėm tuos rinkėjus, jeigu tokie pat kriterijai, kad šventas būtų beveik politikas, tai nėra ten tokių šventų. Gerbiama Rūta, iš tiesų ne taip yra keliamas klausimas. Aš taip norėčiau, kad jūs atsakytume. Ne taip yra keliamas klausimas, nes tas sprendimas, kuris buvo priimtas Seime, vadovaujantis Nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto, tai yra grinai politinis susidorojimas. Tai nėra, kad ateitų generalinis prokuroras ir sakytų, štai prašau, Seimo narys, Mindaugas Bastys, pažeidė tokius ir tokius įstatymus, 116 straipsnį pagal baudžiamąjį kodeksą ir prašau nuimti jo imunitetą. Aš pats, kaip Seimo narys, kreipiuosi į generalinę prokuratūrą ir prašau, būkit geri, ištirkit, nes apie mane, ant manęs išpyliu purvą. Mano kolegos, Seimo nariai ir tie patys koalicijos partneriai, su didžiausiu malonumu, kadangi tai yra politiškai paprasčiausiai populiaru. Tai tokių dalykų tikrai negalima daryti mūsų valstybėje. Aš dabar šiek tiek pasinaudosiu tarnybinę padėtį. Visai neseniai, prieš porą savaičių, jūs nagrinėjote mano prašymą, kada kitas Seimo narys apipylė mane purvų, apdergė Adomėnas ir apdergė dar sykį Seimo salį, kalbėdamas iš tribūnos. Apkakojo, gali sakyti, ne? Ir jūs ką padarėt? Jūs nepakėlėt savo rankelių ir netidavėt, kad jis ateitų su manim supilieti į teismą ir įrodytų savo teisumą. Tai kodėl vienu atveju yra jūs, kodėl jūs esate šventesni? Kodėl, va, Seimo nariukai, visi pabalsavot kaip reikia, ne? Neužteko to, kad elementariai padoriai pasielgti. Tai... Ir ne visi sėdinti Seimo nariai. Taip. Bet kodėl jūs norite būti, turėti tų galių daugiau? Kodėl jums reikia neliečiamybių? Kodėl jums reikia teisės neiti darbą ir gauti algą? Tačiau, kodėl jūs nenorite tiesiog nusileisti ant žemės? Ir elgtis padoriai. Atsakymas rūpa padoriau už kitus. Europos civilizacija išgyvena pilietinė savivaldos krizę. Ir ji ne tik Lietuvoje, ir Prancūzijoje ir kitur reikalingos rimtos sisteminės reformos. Pribrendo tam tikra revoliucinė situacija. Jeigu mes ją darysime kaip konstitucinę revoliuciją, tada bus normalu civilizuota. Jeigu mes to nedarysim, sulauksime tokių laikų, kaip buvo, žinote. Taigi jau migracijos departamentas ar nežinau, ar gavo nurodymą. Vos ne maksimaliai sumažinti terminus, išduodant leidimus ar dirbti, ar gyventi Lietuvoje. Todėl, kad darbo jėgos nėra. Taip, aš laukiu vat, žmogaus, kuris labai tvarkingai ir populiariai paaiškintų. Kiek jau metų Rūta kyla mūsų ekonomika ir bendras vidaus produktas? Man atrodo, iš karto krizės, kai, ne, kiek metų, kai Butkevičius atėjo į valdžią su socialdemokratais, tai nuo 19-4,5 metų. Mes vis kylam ir tuo greičiau kylam už Latvius, Estus ir panašiai. Bet gyvenam tris kartus, čia utriruodamas skau, žymiai skurdžiau, taip, žmonės bėga, teismais nebepasitiki. Be ekonominių priežasčių, kodėl niekas nenagrinėja teisingumo nebuvimo Lietuvoje. Jeigu jie mato, kaip tie 141 tvarkosi ir nekreipė į jos dėmesį, čia irgi yra teisingumo išraiška. Jeigu jie mato, kad vieni įstatymai arba vieni sprendimai yra priėmami vieniems, o kitas už vištą sodinamas trim metams, čia yra dar viena priežastis. Ir jie važiuoja, nes jūs
ir jūs, nes jūs esat valdžioj, jūs valdančioji dauguma, nieko nedarot, kad šitą situaciją panaikintumėt. Taip, durniaus balsas į dangų neina. Sutinku. Jūs sakote, kad nieko nedaro. Nieko. Taip, pasakyk. Lietuvos geležinkelį. Kaip nepriklausomybės simbolius. Dalytka buvo. Nesvarbu, kiek ateina valdžių, jis lieka kaip simbolis. Nepriklausomybės. Kiek reikėjo laiko? Mėnesio laiko, kad žmogus susiprato, taip reikia traukti. Užskaitom. Toliau. Užskaitom. Palaukit. Palaukit. Ar jis pasikeis, ar nepasikeis, mes pamatysime. O Vaigauska? Vaigauskas irgi, jisai, man atrodo, baigsis kadenciją ir tikrai jis jo nematysite. Registro, reiškia, centro vadovas irgi nepajudinamas buvo. Tai. Ir jo neliko. Kad apsivalymas vyksta. Kad apsivalymas vyksta valstybėje, tikrai. Bet man tai keista klausyti. 27 metus sukaupė tas problemas, dėl kurių žmonės bėga. Praėjo 4 mėnesiai ir sako, jūs nieko nepadarėte, kad sustabdyti ir spręsti. Nu, nesažininga. Bet tai tokia politikos dalia. Taip, aš supratau. Pone Urbšy, bet tai faktas, kad po Verygos įstatymo jūs paskaičiavot, kiek praras darbo vietų, pinigų, licencijų ir panašiai. Jau dabar mes šitos diskusijos netesim dėl alkoholio. Remiam tik tai. Taip. Galima aš papildysiu, bet aš kaltę prisimsiu už visą koaliciją. Ekonomistas Gruževskis pasakė, kad iki šio mėnesio toliau Lietuva kas mėnesį atsilikinėja nuo Europos Sąjungos atlyginimų vidurkio. Taip. Šitas priekaištas nuskambės iš Arno lūpų mums visiems valdžioje esantiems yra visiškai teisus. Europos vidurkis kyla ir pensijų ir algų, Lietuvos atsilikinėja kyla, bet mažiau negu Europos. Ir čia yra greičiausiai pagrindinė emigracijos priežastis kartu su neteisingumais. Teismų tarėjai mūsų darbotvarkiai nėra. Prisimkim kaltę, kolegos. Algų vidurkiai, pensijų vidurkiai, indeksavimas ir tarėjai teismuose. Čia yra didžiulė, viena iš pagrindinių emigracijos priežasčių. Mes tikrai kalti. Pone Urbšy, iš tikrųjų, priekaištas jums yra smulkmenytės. Drabužiukai, paltukai, fortepionas ir jokios strategijos. Ta prasme, žmonės nebemato, kur jūs einat. Dar išleidžiam į eterį vieną žiūrovą ir tada trumpai išsiskirsim. Labas vakaras. Labas vakaras, ponė Rūta. Prašom sakyti savo. Labai malonu jūs girdėti. Klausykite, buvom Izraelį. Izraelį buvom. Prie parlamento. 6,2 milijonai žydų, o pilna gyventų 8,4 milijonai. Taip. Parlamentų narių 120. Taip. 120. Tai palyginkim mūsų gyventojų, mūsų parlamentarų skaičių, kokia ten politinė padėtis, kokia pas mus, tai ir mūsų parlamentas nedirba. Įklausantis jų diskusijų, tai yra, tuštybių, malimas, nieko konkretaus. Negaliu pakęsti šito tuščio žodžiavimo ir jie nieko absoliučiai nedirba. Tai gal juos paleist ir ant 10 metų įsivest prezidentį į valdymą. Ir bus tada tvarka, ant 10 metų gal susitvarkytumėm. Už mažas algas. Prezidentė pasisako štai, kad algos būtų mažesnės negu Europos Sąjungoje. Taip. Žmonės meldžiasi prezidentį, nesuvokdami, kai pati libertariausia už Eligijų Masiulį yra libertaresnė. Na, bet jinai prieš turtinį, jinai žmonių pasisako balsas, prieš dievo balsas, išsiskiriam trumpam ir tada grįšim. Tai aš dėl to ir klausiu jūsų, kodėl jūs nenorite šiek tiek pasigražinti. Sveiki sugrįžę čia į mūsų studiją, kur mes diskutuojam, ar reikia, kad Seimas priimtų savęs sumažinimo įstatymą. Tai yra pakeistų konstituciją, kaip siūlo Ramūnas Karbauskis. Ir ką jūs patartumėt, ponia Laurinkau? Iš tikrųjų, Seimas save ir jį, ir jisai pats. Yra rimtos problemos, jau yra labai daug ir yra dirbtinės problemos. Seimo narių mažinimo skaičiaus problema yra dirbtinė. Kodėl? Aš siūlau išmintingiem politikam nestumti šitą beprasmę diskusiją, kuri
kurie jokių rezultatų neduos, duos labai didelę tokią nu, sumaišatį, kurie galbūt diskusija ir geras dalykas yra, bet ji neduos pozityvių rezultatų. Pane Šiaulienė, jūs labai grakščiai replikavote oponentams, kai jums ten kažką tai prikišo iš tolimos praeities, jūs pasakėte. Taip, pagyvenusius damų spintoje visą laiką būna greučių. Tarsi, kodėl? Aš negalėčiau pasakyti, kad mūsų konstitucija yra greučia, jie yra labai tikrai gerai sumontuotas skeletas valstybės, jį reikėtų saugoti, o ne kiekvieną progą keisti ir ardyti. Suprantama, dar Vinstonas Čerčilis yra pasakęs, kad demokratija nėra tobulas valdymo būdas, bet kiti yra visi blogesni. Ir galiu sutikti su oponentais taip, kad šiandien pasaulis išgyvena iššūkius ir ypač krizinių laikotarpių. Ir ieškojimas ne va tokių būdų greitų, va, sumažinsim, nuimsim, tai yra populi, bet jie niekur neveda, tai neperspektyvus, neatsakingi būdai ir problemams spręsti nėra kito būdo, kaip tik per demokratiją, per šitų institucijų stiprinimą. Ir tai, kad sakysime, šiame Seime 83 Seimo nariai yra visiškai nauji, neturintis patirties valdymo kompetencijos, ką sakė ir žiūrovai, iš dalies su kolega Jonu sutinku, tai tuo yra blogiau, negeriau, bet visuomenė tiki, kad ateis vat, žmogus naujas, kuris nedarė to darbo, reiškia, iškart bus kažkokie stebuklingi gebėjimai. Nors plaukų kirptis neinam pas nepažįstamą kirpėją, siūtis taip pat, virtuvė turi būti gera, reiškia, tas, kas yra profesionalus. O šiaip diskusijos, žinoma, turi būti reikalavimai Seimo nariui, turi būti ir žinoma, kad tokių, na, kaip yra dabar, kad mes tokių ginčių svarstymų neturėtumėm ir tada neduotumėm peno ir galimybės reikštis populizmui. Kad mes gera politinė partija, mes čia sumažinsim Seimo narių ir paskui nereikia spręsti kitų esminių klausimų. Bet žiūrėkit, va, tai kas buvo pasakyta, kad įveskim prezidentinį valdymą, va čia buvo pasakyta žiūrovės, kad įveskim prezidentinį valdymą, nebus problemų. Išmeskim Seimo narius iš viso, iš politinės sistemos, nebus problemų ir bus pinigų. Pone Basti, tai va, tos situacijos, kai kyla, kaip jūs iškė, ne? Na, aš jūsų vietoj, kaip biškai netaip, nu, to prasme, nu, šiaip, prieš rinkėjus, ne prieš nacionalinį saugumą, prieš rinkėjus šiek tiek nesimpatiškai. Bet tai, kad visą laiką kalbama apie kažkokią trečią jėgą, kuri čia kažką tai reguliuoja ir primetinėja jums žaidimus, čia iš tikrųjų taip yra? Na, ir tiesų, tai jėgai dabar rinkėjai nori atiduoti. Iš tiesų, tai vertinti yra labai sudėtinga. Tai tik tai laikas parodys, kas čia yra kas. O mano supratimu, jeigu mes iš tiesų kalbam apie konstituciją, tai jinai yra tikrai suformuota mūsų tobulai ir visa tauta labai per referendumą vieningai patvirtino šią konstituciją. Iš tiesų, kuo mes mažiau keitaliosim, tuo bus geriau. O jeigu mes kalbam apie žmogaus teisės, jeigu mes kalbam apie teisinę valstybę ir bendrai apie visus principus, tai žinoma, mums reikia dar daug ir daug temtis, žiūrint ir į Strasbūro teismą, kiek ateina na, bylų, kur yra pasakoma, kad tai tas buvo pažeista, tas pažeista, tai iš tiesų, ar nu irgi pilnai pritariu, man tai pačiam tekė yra dirbti žmogaus teisų komitete kartu, kad, tarp kitko, su Algimantu, ir daug tikrai yra problemų, tiek ekonominių, tiek teisinių. Tai šia prasme, kur yra problema, kad ir pats Seimas, sako, tai mes čia to, ką čia mes čia padarėme, mes priimėm politinį sprendimą. Čia nieko tokio nėra, ko tu pergyveni, čia tik tai politinis sprendimas. Bet tas politinis sprendimas uždeda dėmę man, kaip žmogui, kuris iš tiesų yra ir žiaurė, taip, kuris yra rinktas ne vieną kartą vien mandatį. Ir iš tiesų žmonės klausia, o kas čia? O su jis sveikinasi? Nu, sveikinasi, žinoma, tie, kurie pažįsta, tai ir užjaučia, ir man be abejo pačiam irgi, nėra taip paprasta, nėra taip, čia nėra kas slėpti, yra sudėtinga. Man, na, šita dėmė yra, kaip politikoj, labai sudėtinga ją bus nusiplauti. Aš nežinau, kaip tą viską reikės padaryti. Aš kreipiuosi, žinoma, ir generalinę prokuratūrą. Aš pats prašau, kad būkit geri, tirkit, ištirkit, atsakykit į visus klausimus, nes jau kolegos Seimo nariai mane nuteisi.
padarė nusikaltelių. O tai gali daryti pagal mūsų konstituciją tik tai teismas, va, kad, kad tik mes kalbėjom, kad teismas gali vykdyti teisingumą. O čia pasirodo Seimo nariai gali susirinkę, nes taip yra politiškai tiesiog populiaru. Taip tiesiog apsimoka, tai yra gerai, nes tada pakels savo reitingą, supranti. Mm, supratau. Taip. Nes gerbiama Irena, kai sako, štai žiūrėkite, kiek išrinko naujų Seimo narių. Ir tai čia yra blogai. Tai gerbiama Irena, kokia aukščiausia taryba atkūrė valstybė? Kiek ten buvo aukščiausios tarybos deputatų LTSR? Tai ko gero tik tai maža dalelytė. Daugiau negu 90% buvo niekada neišrinkti aukščiausią tarybą. Ateina momentas, prieš 27 metus žmonės kėlė klausimą dėl istorinio teisingumo. Po 27 metų žmonės kelia būtent socialinio teisingumo klausimą. Ir tai, kad jie nori matyti naujus politikus. Tai ir spręskim socialinio teisingumo matyti, taip, klausimus, tai aš noriu, bet pažiūrėkite į ekraną. Dabar balsavimas rodo, kad daugiau negu, tai yra apie 1500 žmonių, sako už tai, kad vis dėlto 101 narys tai yra tinkamas skaičius. Kai kas gali pasakyti, žmonės kvaili, jie nežino, ką daro. Jeigu būtų 71, ten būtų dar daug. Bet aš noriu, kad bet mes turime tuo susirūpinti. Ir aš jau pateikiau pavyzdį, kad šitas Seimas nebuvo prisiekęs, jis jau tauta buvo pasmerkus. Aš sutinku, ką jūs mums pasakėte. Galų gale, mes turime baigti rietis tarpusavį ir pradėti daryti sprendimus. Man atrodo, jeigu mes darysime tokius sprendimus atsakingus, kurie padės žmonėms geriau gyventi iš toje valstybėje, ir jeigu mes pasiūlysime daugiau Seimo narių, jie sakys gerai. Bet kol kas čia yra minusas. Pradėsiu nuo to. Valstiečiai, aš pagirsiu jumis. Labai įdomiai dalyvavo rinkimų kampanijo. Na, ateinu, aš buvau tai irgi susikimusi, atsistoja žmogus į salę, sako, ar sumažysit Seimo narių skaičių? Atsistoja jūsų kandidatas, taip sumažysim. Ar nukelsit rinkimus į pavasarį? Taip nukelsim. Ar neleisit ministram būti Seimo nariais? Taip neleisim. Ar uždrausit gerti? Uždrausim, ypač tas, kuris jau gert nebegali, tai jo pirmas dalykas, ar kitiem uždrausit. Ir jūs laimėjate rinkimus. Gavot jo šitą porciją, ką gavot, labai daug balsų, dabar be jo nesium. Pasirinkimo. O vėlai, nu tos man pasakyti. Kai primityvinti žmogų Lietuvoj, aš nesuprimityvinu. Aš nesuprimityvinu. Bet aš noriu pasakyti, kuo mažiau kiškim nagos prie konstitucijos. Tai bus stabili valstybė ir tada gal ir tas gyvenimas pradės gerėti. Jeigu po kiekvienų rinkimų, kiekvieną partiją atėjus, pagal savims darkyti konstituciją, vienam gal 70 reikia, kitam 101, kitam ir taip toliau, ir taip toliau. O, sakysim, ką Irena sakė, man teko būti ne kartą Anglijos parlamente. Ten reiškia, tie, kurie išbuvę 3 kadencijas, tik gali užimti komitetų pirmininkų postą, Seimo pirmininkų. Taip, kad tas veteranų, tai, bet ten yra parlamentarizmo motina. Tai gal imkim pavyzdį iš šitos valstybės. Na, o daugiau tai sėkmės tikrai reikia. Bet. Ką darysim? Pirmai vaikščioti iš mūsų. Aš norėjau šiek tiek tokios geresnės naujienos. Tik prašom, dabar būkit malonus, klausykite. Nes klausant čia atrodo, kad Seimas visi korumpuoti, valstybė bankrutuoja. Tai aš noriu pasakyti, kiek mes be kritikavom Butkevičių, tai jis paliko 100 milijonų 2016 metų biudžeto perviršį, sugražino pernai 500 milijardo beveik skolos. Taip. Ir mūsų Lietuva nėra praskolinta, tik 40 nuo BVP. Tai čia yra pagrindiniai dalykai. O tai, ką kalbam ir kokiam kontekste kalbam, nelieskit konstitucijos, jinai yra demokratijos garantija, o tai, ką daro valstiečiai 50 metų dabar žadėdami ir kalbėdami ir tik drausdami, tai aš jums garantuoju, kad kitais metais, tokiu metu, kaip kalbėsim, šitų ekonominių dalykų nebebus. Jie bus daug prastesni. Ponia Ivoška. Nu, matote, visi nori, kad būtų viskas stabilu, kad tas skurdas, kuriam Lietuva gyvena didžioji, būtų amžinas. Tie, kurie veržiasi į Seimą prie to lovio ir prisiveržia, kad jie galėtų neblogai jaustis, tai tada viskas bus gerai. O varėkim Lietuvą į skurdą toliau, o tie tegul
gerai jaučiasi ir jiems nieko keis nereikia. Būtina konstitucinė reforma. Va mes turim naują konstitucijos projektą. Paskaitėkit, pažiūrėkit. Tai naujos demokratijos modelis. Tai 21 amžiaus demokratija, o ne 19 amžiaus antros pusės, kokios mes pusės neturim. Tie patys Britai gyvena su sena konstitucija ir kažkaip tai sugeba. 500 metų. Taip. Vengrai 2010 metais buvo panaši situacija kaip Lietuvoje. Vienas iš didžiausių turtinių nelygybių indeksų Europos Sąjungoje, parlamento narių skaičius didžiulis, algų skirtumas tarp Vengrijos parlamentaro ir skurdo ribos milžiniškas, tai dabar Lietuvoje yra vienas iš pačių didžiausių. Ir politikai nenorėjo tarp Seimo nario algos ir absoliučios skurdo ribos skirtumas Europos Sąjungoje mes pirmoje vietoje pagal turtinę nelygybę. Seimo nariai Vengrijos nenorėjo permainų, žmonės įsiūto, kaip Povilas pasakoja, ne? Ir atėjo ir nuvertė. Fidesz išrinko. Ką Fidesz padarė, ką žadėjo rinkėjom? Sumažinsim dvigubai parlamentą nuo 380 iki 200 ir jie atėjo tą padarė. Ir turtinė nelygybė sumažėjo. Ir algų skirtumas sumažėjo. Ir va jūs kaip tik ir pykstate. Ir Vengrijos socialiniai parametrai pagerėjo. O jūsų atstovas teisės komitete Sabatauskas trečią kartą neleidžia nuimti mokesčių nuo minimalios algos. O taip jūs kovojat su turtinė nelygybė. Kratai be mažinimo paliko biudžetas perteklinį. Ne vienus metus esame tos pačios šnekos atėjus naujai valdžiai. Nu dabar atėjo visiškai nauji. Romualdas Ozolas kapuose vartosi, matydamas ir girdėdamas šituos blėnius. Iki ko privesta valstybė ir tauta, kad kylant ekonomikai jinai bėga iš čia. Iki ko privesta tauta, kad jinai po 27 metų yra pasiryžus diktatūrai. Iki ko privesta tauta. Ir jūs taip pat. Ir jūs taip pat. Jūs antrą kadenciją Seime. Ačiū, kad išgirdote šitą diskusiją ir vieni kitus. Jeigu bus man leista pasakyti, tai aš pasakyčiau taip, vis dėl to. Na, Seimas, tai visų pirma esame ne jie, tai esame mes. Tai mūsų atstovai, tai yra mūsų valdžia, kokie jie bjaurus bebūtų. Tai yra tie žmonės, kurie atstovauja mus. Ne Grybauskaitė, ne ministrai, ne dar kas nors. Mes išsirenkam šitą Seimą ir mes juos galim pasiekti. Mes juos matom iš labai arti. Jeigu jūs matytumėt kasdien Grybauskaitę nuo ryto iki vakaro, kaip jinai daro sprendimus, jūs ją pasišlykštėtumėt, aš manau, per, na, 3 dienas. Ne? Šitie žmonės yra vieši. Dėl to mes galime juos nagrinėti kiekvieną dieną. Jie neuždaro mums tos prieigos. Ir juos už tai nuteisti. Čia yra mano vienos žurnalistės nuomonė. Bet aš jų tikrai nenuteisčiau už tai. Viso gero. Likite su Lietuvos ryto televizija.